Sveiki visi, mėly krepšinio bičiuliai, bet Safe LKL kovos tęsiasi, mes keliamės į Jonavą, Jonavos sporto arena jūsų ekranuose. Tiesiog... Ir starto penketai, Jonava, Dovis Bičkauskis. Kaip greitai, kaip minučių, bet na, tiesiog turi duoti daug žaidybinio laiko Goranui Huskičiui. O, kaip Gintautas Matulis, klauzauto situacijoje. Tik kart nepavyksta pasižymėti. Ir puikiai komunikuoja Prisideda prie šio puolime atkovoto kamulio Utinai. Ir čia žygis tarp kelių varžovų. Deivisas. Surado Matulį, Matulį suranda Alstoną ir čia dar vienas. Garetas nutraukė Deiviso perdavimą, Bostonas greitajame puolime. Ir toliau greitomis atakomis labai. Šulskiui ir bet kuriam kitam prieš Alstoną ar kitus, bet štai net neleidžia priimti kamuolio vidurio puolėjui Jonavos gynybą. Watsonas provokuoja, pražanga, jos neišprovokuoja, bet pataiko. Kas iš to krepšinio, kuriuo šiandieną turėtų remtis su Utena. Braunas, laisvas, 3 taškai. Pirmas metimas. Puikus Brandono Brauno perdavimas, 2 taškai ir pražanga. Gynyboje. Taip. Gauna kamuolį Šeškus, nu čia puikus perdavimas. Ir net nelabai nori kartais, bet vis tiek padaro. Ir čia dar 2 taškai, na vengė. Ypač būnant tokio sudėjimo kaip Glynas Watsonas. Šeškus iš toli, na, pagaliau pavyksta pasižymėti iš 3 taškų. Pražanga. Bičkauskis. Nesulaukė perdavimo po krepšių Šulkis, bet Bičkauskis pats. Paliukienas nuo parketo Alstonui. Neblogai atrodo judėjo. O, Martynas Paliukienas. Užsiminėjo vagystėmis toliau. Ir dabar jau kiekybinį pranašumą greitoje atakoje turi. Jonava laksa iš toli. Dar vienas tritaškis. Šios akimirkos virš galimybių. Vicevičiaus geras perdavimas. Justino Alstono. Moroli. Jacevičius, 3 taškai, nelengva 3 taškai pataikymą. Iš kart 2 kamulius perėmė. Jeffas Garetas. Alstonas iš toli, taikulus metimas. Čia jau ir šiekti. Niekur neskuba stengiasi numušti tempą. Šeimininkai Maxwell'as į baudos aikštelę. Pražanga ir taškai. Ir prašo kamulio Edvino Šeškus, bet pasiruošęs tam buvo Gintautas Matulis. Perima kamulio jis ir Linčas jau gadina Jonavos arelis tirpdyti laiką. Čia neatsargus Paliukieno perdavimas ir dar vieną šansą taip suteikia šeimininkams svečiai. Juo iš karto pasinaudoja Glynas Watsonas. Tiesiog laimėjimo rytui Utina įsirašys pergalę prieš Jonavos ekipą. Čia Braunas turbūt jau padeda tašką. Sveikinimai jam su atkovotu kamuoliu, su pirmu, bet ir Lietuvos krepšinio lygoje apskritai su debiutu. Aišku, sveikinimai ir Utenos Uniclub Casino Juventus. Gerbėjams jų komanda galiausiai pergalę iškovojo.